laba diena, malonūs knygų mugės lankytojai. Labai džiaugiuosi visais, kurie užsuko į 18 amžiaus studijų 9 tomo sutiktuvę. 9 knygos, kurie atveria mums Lietuvos didžiosios kunigaikštystės istoriją. Ir 9 tomas yra skirtas parlamentarizmui, konstitucijai ir visuomenės raidos problemams 18 šimtmetį. Pristatyti šį naują tomą, kuriame yra tikrai plataus būrio Lietuvos ir Lenkijos mokslininkų tekstai, šiandien sutiko šios knygos teksto autoriai, redakcinės kolegijos nariai, tai daktarė Nina Balaišytė iš Lietuvos kultūros tyrimų instituto, daktaras Adam Stankevič iš Lietuvos istorijos instituto, docentas daktaras Robertas Jurgailis taip pat iš Lietuvos istorijos instituto, na, o pokalbio kultūros lašis galite ramai išmokės kitą studiją, kuri atsivavo dviem institucijom, tiek Lietuvos istorijos institutui, tiek Valdovų muziejui. Taigi džiaugiuosi, kad vienos sudėtingos temos, parlamentarizmas, gegužės 3 konstitucijos, genezė, raida ir reikšmė, kaip ir visuomenės pokyčiai, sulaukė jūsų dėmesio ir šiandien esate kartu su jumis. Lygiai prieš 10 metų pristatėme pirmąjį 18 amžiaus studijų tomą, kuris taip pat buvo skirtas iš dalies konstitucijos genezės klausimams aptarti. Taigi prabėgo beveik 10 metų, nes pirmasis 18 amžiaus studijų tomas pasirodė 2014 metais. Šiandien sutinkame 9-ąjį ir pasidalinti savo įžvalgomis apie tai, kaip keitėsi apskritai tyrimų būklė, kalbant apie parlamentinių institucijų raidą Lietuvoje. Ir šiandien norėčiau šito klausimo skirti ir užduoti vienam žymiausių Vilniaus Seimo istorijos tyrinėtojui, daktarui Robertui Jurgaičiui. Tai ką mes per tą dešimtmetį naujo, galime kalbėti apie Seimo funkcionavimą Lietuvoje ir ką naujo duoda šį pristatymą knygą šitoje srityje. Visų vardu. Tai labai gerai viskas. Iš tiesų tikrai pradėtum jo 10 metų. Ir man įdomu, buvo pirmą kartą galbūt prisilęs apie didžiausios problematikos detaliau, giliau. 21 amžius tikrai ženklina labai svarbią ribą parlamentarizmo istorijos tyrimuose, pirmai politinės istorijos tyrimuose, nes galime stebėti didžiulį proveržį. Iš 20 metų kažkaip ta politinė istorija buvo nustumta šiek tiek į antrą planą ir tarsi istorikų tarpe lygiai nebuvo ir kasdienybės istorija, kiti dalykai į prioriteto tvarką. Svarbesni buvo pasidavę ir mes pamatėm, kad ta politinė istorija iš tiesų yra ypatingai istorijų pamatė, nes tas dalykas ir pamatėm, kad projektas iš Lenkijos tyrinėjo, Rusijos ir tokia paradoksali situacija susidarė, atrodo fundamentiniai dalykai, valstybės gyvavimas, jos raida, bet tyrinėje pradėjo intensyviau dirbti užsienio istorijų. Ir, sakyčiau, pastaruoju metu ta pusiausvyra yra šiek tiek atstatyta ir mes matom, kad šitos ateis tyrimuose tokiai Seimelių veikla pradėta išsamiau tirti viena konferencija ir mes turime, čia galbūt profesorius Andžejus Zakšetskis pradėjo Trakų Seimelių monografiją parašydama, Vilniaus Seimelių monografiją, bet pasirodė ir kitas vienos prastos Kaunas Seimelis, išradintas yra. Ir tie tyrimai tęsiami toliau, atskiros dokumentų publikacijos pasirodo. Vėlgi, šitoje vietoje gal iki šiol pirmauja Lenkų istorikai, mes jau kažkaip dar pasidžiaugti negalim, bet tik tiek tenka pasidžiaugti, kad šitas sritis mums aiškesnė pasidarė, kaip tie Seimeliai funkcionuoja, kokia jų reikšmė valstybės aplamai sąjungoje. Kai samsvaldymo laikotarpyje, kada valstybė ir Seimai žlugo, ir valstybė buvo, tai žlugo, tai Seimeliams buvo, bus labai svarbi tokia vieta institucinėje sąjungoje. Ir visiškai neseniai Andrius Mosikas, vienas iš šito tomo autorių, pirmojo straipsnio autorius,
prieš metus išleido tokią fundamentalią monografiją, skirtą Saksų laikotarpius ir meno veiklai. Na, tokia žvalginė, netgi sakyčiau, sintezė išleido. Ir šitas straipsnis, devintajame tome, skirtas tik prieš seiminiams seimams. Bet tai labai taip paimtas Augusto III valdymo laikotarpis ir puikiai parodyta, kiek tie seimai buvo reikšmingi. Tokioje paralyžuotoje valstybėje, kada seimai praktiškai neveikia, ir gamta tokia esi buvo paralyžavusi, tik vienas seimas baigėsi priimdamas konstitucijas, tai seimai reikšmė tapo kur kas didesnė. Tiesa, Andrius Matsukas pasakė, kad ne 90 seimai turi šalbėtą, bet vis dėlto seimai buvo išrinkta, įvyko 244 prieš seimai seimai ir buvo išrinkta 488 pasiuntiniai, kurie vyko į seimus, diskutavo valstybės klausimais. Ir mes matom, kad jau Saksų valdymo laikotarpyje savo politinės karjeras pradėjo tie reformų generatoriai ir tie valstybininkai, kurie vėliau 18 amžiaus antroje pusėje, na, kurie vyko aktyviais seimuose ir, na, sakysim, tie pirmieji reformatoriai. Dar vienas straipsnis šitame tome yra Andžejaus Kalinovskio, taip pat toks parlamentarizmo istorijos tyrinėtojas, kuris prieš metus yra išleidęs vienam iš gardino seimų, 1984 metų gardino seimų skirtą monografiją, nes, kaip žinome, LDK seimai, kas trečias seimas, vykdavo gardinėje, nes bendrojo Lietuvos Lenkijos seimo neturėjo. Ir Andrius Kalinovskis puikiai parodo per vieno seimo prizmę, per vieno seimo pasiuntinių, LDK pasiuntinių veiklą, kokia buvo reikšminga ta reprezentacija. 1784 metų seimas, kuriam pirmininkavo Pinsko seminaro pasiuntinys, mačiau buvo išrinktas Pranciškus Kojinskis, jisai, na, galima sakyti, tikrai puikiai vadovavo ir sutelkė LDK pasiuntinius. Ir tai buvo vienas iš to produktyviausiai dirbusių seimų, kuris priėmė net 46 konstitucijas, 15 iš jų buvo skirta LDK. Ir jeigu palyginsim su ankstesnių seimų, tai ten vienas seimas 5 konstitucijas priėmė, kiti gal apie 10. Na, tas darbas taip pat buvo toks, galima sakyti, Kalinovskio šita publikacija taip pat labai reikšminga. Na ir aš įskaičiau Europos Bukučio publikaciją. Ir jie aktualiai šiandienos kontekste. Visos geopolitinės situacijos ir karo, na, sakysim, Ukrainoje kontekste, kaip puikiai atskleidžia Rusijos įtaką politiniam gyvenimui, vienintelėje Respublikoje, 18 amžiaus antroje pusėje, galbūt tą ankstyvąjį laikotarpį po 1789 metų, Stanislovas Augustas Poniatovskis ateina, tampa vienintelėje Respublikos karaliumi ir vėlgi paradoksaliai. Tarsi išrinkamas Ekaterinos antrosios pagalba, bet inicijuoja ir palaiko tas reformas. Ir aplamyta, aš manau, kad antroji pusė labai parlamentiniam gyvenimui buvo tokia paradoksali epoka, paradoksalus laikotarpis. Labai reikšmingos reformos. Reformuojama valstybė, bet mes matome, kaip intensyviai Rusija kišasi į politinį gyvenimą. Nemažas sumas eina seimo narių įvairiams politiniams projektams ir kūriamos konfederacijos ir panašiai. Tas, galima sakyti, Rusijos kišimasis vidurio rytų Europoje siekis politiškai palankių tokių sprendimų, ką mes matom, šiuo 18 amžiuje labai kritiškai. Aš norėčiau pakartai paprašyti, kad tu mūsų auditorijai truputėlį detaliau pasakytum vis tik to seimelio reikšminė tuo metu visuomenė. Galbūt tikrai čia yra neprofesionalai susirinkę, bet keletą žodžių apie tai, ką daro seimelis, ką sprendžia ir kodėl jis atskirtas. Seimelis tai buvo žemiausios pakopos parlamentinė institucija. Seimelis susirinkdavo visi to pavieto bajorai. Rinkdavo pasiuntinius, rinkdavo deputatus vyriausiai tarybos. Na, kadangi tai buvo bajoriškos savivaldos institucija, svarstydavo, kokius mokesčius reikia rinkti.
rinkdavo vietos pareigūnus. Kitaip sakant, kad vietos savivalda buvo, kadangi tuo laikotarpiu visuomenės savivalda buvo, miestiečiai savo prie magistratą, kitas institucijas. Tai čia kalbame apie bajorišką erdvę, bet tai buvo žemiausias pakopas. Pakopų pasiuntiniai dirbdavo į Seimą, dirbdavo Seimą. Deputantai vyriausiai tribunole dirbdavo. Kitaip sakant, Seimas tarsi buvo jungiamoji grandis su kitomis valstybinėmis institucijomis. Ir ten gimė projektai, ten tos pirmosios diskusijos persikeldavo į aukščiausią lygį ir po to vykdavo Seimo nutarimas. Seimas generuojamos tos pirmosios politinės programos. Kaip galima jau susidaryti įspūdį šitoje knygoje, mes turime iš tikrųjų tą naują žodį apie Seimo funkcionavimą, jūsų sudėtį, apie tai, ką nuveikdavo ir ką pasiekdavo susirinkę bajorai į Seimelius ir kaip tos idėjos bręsdavo, augdavo iki pat Seimo konstitucijų arba kaip tam Seimo nutarimo įgyvendinimo. Ir jo Robertas paminėjo, kad iš tiesų tyrimai rodo, kad ta Stanislovo Augusto Poniatovskio valdymo epocha, kuri prasidėjo 1764 metais, ji atnešė iš tiesų esminius pokyčius valstybės gyvenime. Ir jau buvo užsiminta, kaip funkcionuoja ar ne tribunolai, kaip deputatai renkami seimeliuose keliauja į aukščiausią teismo instituciją dirbti. Tai apie tuos pokyčius, kurie įvyko būtent su valdant paskutiniam valdovui Stanislovui Augustui Poniatovskiui, kokios tos pertvarkos buvo įgyvendintos, geriausiai išmano čia esantis vienas iš žinomiausių Lietuvoje teismų sistemos tyrinėtojų, Lietuvos vyriausiojo tribunolo veiklos specialistas, daktaras Adamas Stankevičius. Tai Adamai, apie tas teismų reformas, kaip tie teisėjai ir teismų gyvenimas keitėsi 18 amžiuje, ką mūsų skaitytojas galės perskaityti, paėmę šį 9-ąjį 18 amžiaus pirmų skaitų tomą. Tai šiame lygyje yra mano vienas klausimas, kad tas ketverių metų sėmė įvykdytų teismų reformai. Svarbiausias tame sėmė įvykdytas dokumentas buvo valdymo statymas, žinoma. Bet tačiau tuo pat metu įvykdyta visa eilė kitų svarbių reformų. Tame tarpe ir teismų reformų. Nors tie nauji teismai veikia labai trumpai, mėnesį, du, bet vis tiek buvo svarbu šią problematiką skleisti. Tam reikia pasakyti kontekstą. LKP bajorų teismų sistema sukurta buvo 16-ojo pusėje. Tuomet buvo įkurti pavietose pirmos instancijos žemės teismai, pilnos jau įkalojama tauta, pilies teismai, baudžiamosios byloms ir pakamojo teismai, byloms dėl ribų. Po to netrukus įkūrimas apeliacinis teismas, Lietuvos vyriausiasis tribunolas. Ir šį procesą užbaigė trečio Lietuvos statuto priėmimas, 1548 metų statuto. Ir po to du amžiai ta sistema veikia tose ribose. Statute nustatytas visų teismų struktūra, kompetencijos, teismo procesas. Šiandien amžiuje vyksta tam tikras modernizacijos, teismų modernizacija. Ramunė yra prašysi labai geras praksinė apie tai. Ten išmažiau tiek struktūra, dideliau apibrėžėme teismų veikos įvairius aspektai, daug dėmesio skirimo teismo procesų, bet sistema iš esmės nėra pakeista. Tuo tarpu ketverių metų sėme, kuriamos visiškai naujos institucijos, vadovaujantis naujom sampratom, modernistiniais pagrindais veikiančios. Tokiu būdu vietoj trijų, kuriamis pavietose kuriamas vienas teismas, žemionių teismas, kuris turi spręsti visas bylas. Jis nuo šiol jis veikia beveik visi iš tiesus metus. Reformuojamas tribunolas, įkuriami vaikini ribų teismai, kurie turi išspręsti visus ginčius dėl žemės ribų. Įdiegiamas visokios naujovės, pavyzdžiui, visuotinės teisėjų renkamumas, nes iki šiol, pavyzdžiui, pilies teismo teisėjų skirdavo vaivadą. Taip pat įvedamos teisėjų kadencijos. Iki šiol žemės ir pakamojo teismo teisėjai savo pareigas ėjo iki mirties, o dabar įvedamos 4 metų kadencijos, po kurio vėl vyksta rinkimai. Įvedamos teisėjo lankymo, posėdžio lankymo registracijos knyga, kuri turi užgirsti nepagrįstam, net nepasirodymo teisme teisėjų. Įvedamos
atskirų nuomonių protokolas, kuris turi apsunkinti nesąžiningų teisėjų gyvenimą. Kas pasakas dalykas buvo, kad ta kokybė buvo visiškai kitokia įstatymo. Ir pirmą kartą nuo 16 amžiaus kuriami visų teismo nuostatai. Ir tą darbą labai kvalifikuoti, labai panašiai šiandieninė praktika. Aprašomas atskirai sudėtis, kompetencija, teisėjo pareigos, kitų pareigų funkcijos, raštinės darbas. Žinoma, ne viskas buvo tobulo, nes tam buvo tam tik ir ne viskas buvo. Pavyzdžiui, ta sistema ir toliau išliko luominė, tai yra skirta bajorams. Neskirtos ir toliau teisinės administracijos funkcijos. Nevienodai pagrindai, skirtingai teismai skirtingai yra sukonstruoti. Nėra profesionalumo reikalavimo teisėjams, nėra, kad apsirenka, kad aukštojo išsilavinimo teisėjų nėra reikalavimo. Svarbiausias dalykas, kad nėra organizaciniai dalykai numatyti visi. Nėra numatyta atlyginimo, iš kur bus mokami, kur dirbs konkrečiai teismai. Kalėjimo klausimas, visai amžius nesprendžiamas ir taip ir matysime irgi nesprendžiamas. Bet žinoma, jeigu valstybė būtų išlikusi, tai tie klausimai nebejonės būtų išspręsti. Čia nėra jokių klausimų. Ir tą galima teikti, galiu pavyzdį pateikti. 22 metų pradžioje patvirtinamas tos vyriausios tribunolo nuostatai patvirtinami. Bet po to apsižiūrėta, kad ne viskas reglamentuota, po dviejų mėnesių priimamas papildymas. Ir iki šiol tokių dalykų šiandien nėra buvę, kad taip greitai būtų sprendžiami tie klausimai. Bet žinoma, visą tai neatsirado tuščioje vietoje. Tam ketverių metų seime tos grūdžios reformas tai buvo tik kulminacija visų bandymų ir mėginimų daryti reformas 18 amžiai. Nes, pavyzdžiui, teismų reforma buvo paveiktas jos jau iškartomis pačioje. Įvedus buvo trūkumai teismų. Pavyzdžiui, pridės teismuose vaikotas skirtavo teisėjus, bet skirtavo arba savo klientus, arba tos pareigos apskritai buvo parduodamos. Bajorai norėjo patys rinkti tos teisėjus. Žemės teismų seime dažnai apžiūrės pirmoje pusėje daug kur neįvykdavo seimelių, neišrinkami arba teisėjai, arba raštininkai. Ir buvo pradėtų, kur dešimtmečiais nedirbo tie žemės teismai. Dažnai amžiaus, bet blogiausiai dirbo tai šis Pakruojo teismas. Nes Pakruojas tai labai aukšta pareigybė pavieto lygmeniu. Ir jis dirba ne sesijomis teismas, jis susirinka spręsti konkrečios bylos. Bet tokiu asmenybė labai sunku pasikviesti, kad jis išspręstų tavo ginčą. Ir labai brangus teismas. O dėkui vaikui, bajorams patiko, kad jis gana skaidrus teismas. Norėjo legalių teismų. Su šiom problemom buvo kovojama įvairiai. Pavyzdžiui, tribunolė, tai iš pačios pradžioje buvo priimami vidaus dokumentai, kurie apibrėžė tam tikrus teismo darbo momentus. Bylų nagrinėjimo tvarką, bet atsiras institucijos buvo įvedamos naujos. Bet daugiausiai ir pagrindinis kelias buvo naudojantis parlamentinio gyvenimo instrumentais. Mes žinome, kad, pavyzdžiui, 1765 metų seime vykdyta reforma, tai daugiausiai rėmėsi tais bajorų visokiais siūlymais, kurie prieš tai buvo 20 metų rengiami, teikiami, kai kurie labai platūs, taip pat ir kažkokiam šios projektusime. Pavyzdžiui, teko dirbti Trakų pavieto bajorų instrukcijas, tai juose daugybė punktų susijusių su teismų reforma, su teise, buvo siūlymai dėl proceso trumpinimo, įgynimo, pavyzdžiui, buvo suvota irgi parapijos teisėjo vėsti pareigybę. Pavyzdžiui, 3 metų neįgimas parapijos teisėjas, išveikimas iš valstybės ir jis sprendžia vietos bajorų visokius ginčius. Bet, žinoma, tik nedidelė dalis buvo ir savo įstatymais tokių reformų. Bet, kita vertus, tai buvo labai svarbi veikla. Aš dalyvauju šiame leidinyje tiek daug straipsnių skirtų parlamentarizmo problematikai, nes tas pats Kalinovskis minėtas, jisai labai gražiai atskleidžia, kad ta patirtis bajorų, 84 metų seime į kitą, ji mato tiesiogės paralelės su didžiojo, kai kurių metų seimo LDK pasiuntinio veikla, tokių konstruktyvių darbo, palaikymų konstitucijos, vėliau išsireikalavimų įžado,
tai, tarsi, labai pakristas vadinamai turizmo programas šiame tome ir parodo, kad tas reformų kelias buvo ilgas ir vingiuotas, bet kartais duodavo labai gražių vaisių. Dėkui, Aklai, jis tiesiog kalbėdamas dabar nepaminėjo, kad iš tikrųjų jo straipsnio tyrime, kuris atskleidžia teismų sistemos modernizavimą ir pertvarkymą, iš tikrųjų rasime labai daug pagal lituanistinio aspekto, nes iš tiesų tarp tų reformų teikėjų iniciatorių buvo tikrai nemažai Lietuvos atstovų ir iš Lietuvos bajorijos ėjo tos mintys ir pasiūlymai, kaip pakeisti ir sutvarkyti teisinę sistemą ir teismų veiklą. Ir iš tiesų tas tyrimas ir straipsniai, kurie yra šitame tome, mums dar kartą parodo, kad tas proveržis ir spartus modernizacijos procesas iš tikrųjų įsibėgėjo nuo 1764-ųjų, o jau ketverių metų Seimo per pokario, tai yra 1788-1792 metais pasiekė savo epogėjų. Ir iš tiesų, kalbėdami šiandien juokaudami apie šio tomo viršelio spalvą, sakome, na, žalia šviesa, ar iš tiesų šitie tyrimai vykę 10 metų jau uždegė tą žaliąją šviesą, jeigu šios dienos konstitucijos priėmimui Lietuvos visuomenė. Nes puikiai pamename, kad visos mūsų diskusijos, visas kalbėjimas apie gegužės trečiosios konstitucijos reikšmę baigiamas ir tuo, ta prasme, kad ne, tai ne mūsų ištrynė Lietuvos vardą, nors toli gražu, toje konstitucijoje taip nėra. Joje Lietuva ir Kaimų tautų Respublika yra. Taigi, Robertui vėlgi, klausimas Robertui, kadangi jo atlyginimo didžioji dalis yra skirta konstitucijai ir taip, gegužės trečiosios konstitucijos vertinimams, ir ketverių metų seime priimtiems seimelių įstatymams. Tai ar tu žalia šviesa jau uždegta Lietuvos istoriografija ir mūsų savimonėje, ar dar ne? Ramunė, palietė labai svarbu klausimą, iš tiesų, ta diskusija dėl trečios konstitucijos, mano galva, svarbi yra. Visiems leidžia geriau įsigilinti į esmę, į tas problemas, į tą kontekstą, tokį sudėtingą. Bet man atrodo, kad abejojančių gal vis mažėja. Kuo mes daugiau kalbam, kuo daugiau konferencijų, kuo daugiau diskusijų kalbam ir mums patiems aiškiau ir visiems kitiems, ir pačiai visuomenei. Aš šiame tome, taip pat įsakymą pradžią, kai jau valdžią, jeigu šiais trečioje konstitucijoje rašiau ir iš tiesų paliečiau tos svarbiausios klausimus, nes iš tiesų, jeigu šiais trečios konstitucijoje mes matom, aiškiausiai išreikšta reformų pavidalą parlamentarizmo kontekste. Tai yra ir Seimelio reforma konstitucionalizuojama. Nes Seimelio įstatymas priimtas 1790 kovo 24 dieną, dar prieš gegužės trečios konstituciją, bet konstitucija konstitucionalizuojama. Sako, kad yra esminė, kad šis įstatymas yra esminis pilietinės laisvės pagrindas. Yra, sako, kad Seimelio kaip institucija yra pilietiškai labai piliečio kūrimo prasme, brandos prasme, labai svarbi institucija. Šiaip galima pasakyti, kad gegužės trečios konstitucijoje įvyksta ir keletas reformų, vienas gerai žinom, liberum veto teisės panaikinimas, konfederacijų seimų, konfederacijų panaikinimas, nes per konfederacijas kaip tik pat reiškiasi užsienio valstybių įtaka. Kaip žinom, pati Rusija kaip yra inicijavus konfederaciją ir panašiai. Uždraudžiamas šitas tos probleminis institucinis darytis. Ir šį tikrumas ir naujas Seimo rūšis, ekstraordinarinis konstitucinis Seimas, ir numatyta, kad gegužės trečios konstituciją galima koreguoti, tobulinti, bet kas 25 metus. Yra numatyta ir vadinama tokia įdomi procedūra. Šiaip galima pasakyti, kad Seimas, dviejų rūmų Seimas, apoguojamas ir karalius yra pastumiamas šiek tiek kaip įstatymo vykdomosios valdžios, iš įstatymo leidžiamosios yra truputėlį išimamas ir pastumiamas kaip vykdomosios valdžios. Galima sakyti, tai parodo, kad tos visos reformos, kurios 18 amžiaus antroje pusėje buvo nukreiptos įstatymo medžiagą ir valdžią, dviejų komisijų buvo ir taip toliau. Na, galbūt sustiprinama ta reikšmė ir kita vertus atstovų suteikiama
kaip pastebama atstovų rūmai, kaip įstatymų dalystė šventovė, tai vėlgi parodo, kad atstovų žemynų yra svarbiau nei senatas. Na ir galbūt svarbus toks dalykas, kad gegužės trečios konstitucijoje įdomiai yra pavartotas toks terminas konstitucijos dvasia. Čia galbūt tekstininkai daugiau yra pabandę reflektuoti, kas tai padarytas, bet mano galva tai yra tokio, kaip tik ir atskleidžia gegužės trečios konstitucijos kaip tokio pagrindinio įstatymo reikšmę. Tai mes matom, kad nėra šiaip eilinė Seimo konstitucija, bet jau tokio rinkinis įstatymas ir ta konstitucijos dvasia, taip pat savo įstatymo dvasia, mes gerai žinome, tos konstitucijos sudedamoji dalis susirinkusi į luomų deklaraciją, ten aiškiai buvo kalbama, kad jokie kiti įstatymai negali pažiūrėti konstituciją, bet čia susitikimam reikšmė. Na, o į Ramunės užduotą tą klausimą, kaip vis dėlto, aš manau, kad tikrai ta žalia šviesa ir tikrai galima, nors iš tiesų, vienas straipsnis, profesorius Andžejus Zakšerskio straipsnis, koks provokuojantis yra, jis kalba apie neteisingą konstitucijos pirmumą. Iš tiesų, mūsų istoriografijoje ir šiaip literatūroje, viešoje, dažnai kalbame, kad gegužės trečios konstitucija yra pirmoji Europoje ir pirmoji pasaulyje. Andžejus Zakšerskis teisingai atkreipė, kad tai negalima vartoti jokių būdų kaip rašytinės konstitucijos prasme, bet su Andžejus Zakšerskis diskutuočiau, ar tai negalėtume taip vadinti, nes iš tiesų tos modernios konstitucijos prasme, vis dėlto tos ankstesnėsios ar Korsikos, ar mes netgi Ukrainos žinome, įvyko Orliko 1720 metų garsioji konstitucija, kad jie čia sako, kad tai buvo pirmoji konstitucija Europoje yra čia. Pirmumo bando daug kas ieškoti. Ir aišku, tas pirmavimo siekimas toks truputėlį nelogiškas ir kartais juokingas yra. Bet tai buvo dar pažiūrėti, kaip dar pozicionuoti visą pasaulyje mūsų. Aš manau, kad tas jau sintrigavo, kad yra ką paskaityti šitą metodą, nes Horstupas konstitucijos atvejo analizė ir gegužės trečiąją iš tikrųjų Lietuvoje, na, publikuojama pirmą kartą tos tekstus. Tai tikrai kviečiau visus priimti ir skaityti. O kalbėdami apie tą trečią segmentą, kuris yra šioje knygoje apie visuomenę, iš karto žvelgiu į daktarę Liną Palaišytę, kviesdama pasidaryti savo įspūdžiais apie tos pokyčius visuomenėje, kurie yra ir šios knygos turinėje, ir pačios Rienos tyrimuose, kuri kalba apie tą refleksiją, kaip to meto kūrėjai, kaip to meto bajorija, kūrinti, rašanti, reflektuojanti, kaip ji priėmė tos pokyčius ir kas naujo įvyko tam kultūros laukė, Lietuvos didžiojo kunigaikštystėje ir visoje kultūros respublikoje apšvietos epochoje. Ir kaip jina žodis tau. Man sako labai plati. Bet jeigu taip apibendrinti, pažiūrėti tą konstitucijos epochą, tą vadinamą švietimosios revoliucijos epochą visuomenę, tai turbūt abiejų tautų respublikoje nebuvo tokio laikotarpio, kai visuomenė būtų tik įsitraukusi į valstybės reikalus. Iš esmės, galbūt pati švietimos epocha formavo tokį labai visuomeniškai angažuotą žmogaus idealą. Ir patriotizmas tuo metu susijusi su rūpesčių bendrų gėrių. Bet turbūt tas stipriausias katalizatorius tos visuomenės politizacijai, tai buvo pirmasis padalinimas, tai iš valstybės buvo išvežta kaimynių trečdalis teritorijos, daugiau trečdalių gyventojų. Ir aišku, tai buvo didžiulis supratimas visuomenėje ir vis aktyviau platieji gyventojų sluoksniai tiesiog įsijungė tą diskusiją, kaip reikėtų taisyti Respublikos sąrangą, kaip jie stiprinti, kaip pasisaugoti nuo užsienio grėsmių. Na ir tarp labai daugėjo tos politinės, publicistikos, literatūros. Ir tik teisninga, kad visuomenė palankiai priėmė didžioji dalis visuomenės, priėmė palankiai tą valstybės reformavimą ir su džiaugsmu priėmė gegužės trečiosios konstituciją, nes jinai buvo suprantama taip kaip galimybė sustiprinti valstybę,
ir apsaugoti ją. Tai šitame tome skirti tokį straipsnį, kuris skirtas tam laikotarpiui šventėms ir jų vaizdinimo apipavidalinimui, jų dekoracijoms. Tai šventės čia žiūriu kaip prie tos švelniosios revoliucijos epochos ir įrankį, ir produktą. Ką turiu omeny, kad įrankis tai reformatorių stovykloje, tos šventės buvo reikalingos kaip tam tikras vienybės demonstravimas visuomenės, bet pati ta pakili atmosfera to laiko visuomenėje skatina ir tokias spontaniškas šventės, kylančias iš apačios, galim taip sakyti. Tai šventės buvo labai paveikios, nes jos įtraukdavo visus gyventojus ir kartu jos apeliavo ne tik į protą, bet ir į jausmus. Buvo naudojamas visos tos jusliniai įspūdžiai, ir garsas, ir šviesa, ir vaizdas. Pavyzdžiui, jau kalbėdavome apie Vilniaus šventės, ar net rytas prasidėdavo, šventė prasidėdavo 5 valandą ryto nuo 300 pabūklų salių. Vakare tiesiog visas miestas žiūrėjo, nes magistrato paraginimo visi miesto gyventojai limpavo savo namus. Bet kartu tai atliko tam tikrą didaktinę funkciją, tais tekstais ir vaizdais, o galbūt netgi dar labiau jų aprašymais, kurie buvo publikuojami periodinėje spaudoje ir kroviniuose kūriniuose, jie propagavo tas naujasias vertybes, naujus valstybės, karalius, plomo vaizdinius. Ir čia tokia, sunku pervertinti tokį šaltinį, varšuvietis Frančiškas Makulskis paragino visus Respublikos miesto gyventojus atsiųsti savo dekoracijų prašymus jam. Jis juos surinko ir publikavo ir mes turim tą konstitucijos epokos vaizdų ir tekstų katalogą. Ir kitas toks svarbus šaltinis, tai Vilniaus universiteto bibliotekoje saugomas konstitucijos metinių aprašymas, konstitucijos metinių, kurie vyko Vilniuje. Tai kokį žinią perduodavo tie vaizdai ir tekstai, tai visų pirma, aišku, tai yra konstitucijos svarbos įtvirtinimas, bet ir kartu ta vienybės idėja, neveltui visą tą laikotarpį lydėjo šūkis karalius tauta su karaliumi, kurie net moteris puošdavo puostas, kuriais įrašai savo suknelės ir plaukus pindavo. Tai svarbu buvo ta luomo vienybė ir bendras pasiryžimas ginti ginklu savo valstybę ir konstituciją. Man tas įdomus aspektas buvo tas toks didelis miestiečių įsitraukimas ir visą šitą, kadangi jie pirmą kartą gavo tas pilietinės teises ir kaip vienoje protinėje kalboje gražiai parašyta, kad jie pirmą kartą gimė tėvynėje, kurioje iki šiol negyveno. Tai tuose šventėse daug tokios miestiečiškos tapatybės, net amatininkų tapatybės ženklų ir mano tas mėgstamas tos pavyzdys, vieno skirtiko, kaip jis pasipošė savo namą. Tai jis tokį namą puošė piešinys, kuriame vaizduojamas vyras vedantis jautį, o kitoje rankoje laikantis kirvį. Ir įrašas skelbia, kas nebus ištikimas karaliui, tam prasikelsiu kaktą, kaip tam jaučiui. Taip pasiryžęs ginti savo šalį ir savo karalių. Ir galim pamatyti tą didelę Vilniaus ambiciją. Vilniaus valdžia užsako rotušės dekoraciją vienam žinomu tuomet architektu Martynui Knakfusui. Ir įsenojo, kai neša konstituciją į Švento Jono bažnyčią. Tas lyderiaujančias pozicijas užima miestiečiai, ne kiti buvo iki šiol. O pačioj bažnyčioj netgi miesto įgulą išstumė kilminguosius iš pirmųjų eilių, kad miestiečiam užleistų vietas ir garbingiausioje vietoje buvo įnešta konstitucija padėta ant tam sukurto altoriaus ir šalia guli miesto privilegijos, miesto piliečių knyga ir pirklių gydytojos amatininkų insignijos. Na tai
čia toksai, nepaisant to, tokio bandymo įtvirtinti savo pozicijas, miesto bendruomenė iš esmės vis tiek tos šventės atliko tokį svarbų konsoliduojantį vaidmenį ir pirmasis Vilniaus prezidentas Antanas Tyzenhauzas vėliau rašė karaliui, kad jis linkėtų visiems Respublikos miestam, kad juose tvyrotų tokia patriotizmo dvasia kaip Vilniuje. Na ir kitas straipsnis, kur yra laiko, kurį norėčiau pristatyti, tai Rūtos Janonės apie Valevičių bažnyčią. Čia tokia, ta bažnyčia buvo pastatyta kaip tik toje teritorijoje, kuri atplėšta nuo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, teko Rusijos imperijai. Čia įkūrė Mogiliavo arkivyskupiją, paskyrė arkivyskupo Rusijos valdžia Stanislovo Paukščio Stasnicevičio. Ir jis nusipirkęs tą Maliatičių valdą, čia įkūrė savo vasaros rezidenciją ir stato bažnyčią. O įdomybė ta, kad jis kūrė tikslę Romos švento Petro bazilikos kopiją. Bažnyčia neišlipo, tai čia spėliojama, ar tai 32 kartus sumažinta, 16-18 kartus, bet faktas yra, kad jinai atkartoja gana tiksliai visą formą švento Petro bazilikos, šventorius apsuktas arkadą, centre stovi obeliskas. Ir Rūta Janoninė kelia klausimą, o kodėl čia toj dykynėje, kažkur tai pačiame rytinėje pakraštyje statomas toks didingas statinys. Ir jos spėjimas toks, kad Rusijos imperijoje tarnavęs arkivyskupas, kuriam buvo apribota galimybė bendrauti su šventu sostu, jis būtent tokiu būdu rodo savo ištikimybę popiežiui ir rodo tos katalikų bažnyčios vienybę. Na, kaip ir daugumos bažnyčių likimas Rusijos imperijoje po liūtas, nebuvo paversta cerkve, o 20 amžiaus pirmojo pusėje nugriauta, bet išliko litografijos nevaizduojančios ir jos irgi turi savo paslaptį. Tai viena iš jų, 19 amžiaus viduryje, Leonardo Poickos bus Paryžioje publikuotas toksai veikalas iliustruotai Lenkija, kurioje buvo vaizduojami pusios abiejų tautų respublikos paminklai. Ir joje turėjo būti Maliatičių bažnyčia, bet buvo įdėta litografija Švento Petro bazilikos Romoje ir rašyta, kad čia Maliatičių bažnyčia ir yra dar du simboliniai apsilikimai. Tai pavadinta Švento Stanislovo vardu, nors iš tikrųjų turėjo Petro ir Pauliaus titulą, kad Stanislovas buvo Vytautų Respublikos globėjas. Ir konsekracijos data vėlgi klaidinga yra 1924 metai. Žinom, kad reikšminga data Tado Kosciuškos sukilimo data. Tai ir joje taip pat taip paminėtas yra Laurynas Gucevičius. Bet man nespėja, kad kaip tik čia ir yra jo autorystės šita bazilika, kuri, kaip minėjau, neišliko, bet vis tiek jinai gyvavo toje atmintyje ir litografijos pavidalu ir netgi sako, kad tas jo atspaudas inspiravo romantinės literatūros rašytojus, žodžiu, tokias vizijas kurti apie persikėlimą bazilikos. Jo. Ir dar vienas straipsnis, jaunos mokslininkas Joanos Vitkutės skirtas vaiko vaizdavimui. Čia jinai nagrinėja, kaip vaikas vaizduojamas vieno žymiausių švietos laikotarpio tapytojų Pranciškaus Smuglevičiaus kūryboje. Dar mes žinom, kad švietos epochoje vaikas, jo ugdymas, jo raida, tai buvo vienas tokių svarbiausių, viena iš tokių svarbių temų. Smuglevičius nekaistavo jų kaip savarankiško objektų, nebuvo jų portretų, bet jie atliko tam tikrą vaidmenį jo paveiksluose. Ir Joana taip suskirstė tas paveikslus į mitologinius, istorinius, pilietinius ir grupinius amžininkų portretus ir kiekvienam jų atliko kažkokį savo vaidmenį. Viename, pavyzdžiui, jų ta natūrali reakcija kaip ir sustiprindavo tą emocinę atmosferą to paveikslo, o pavyzdžiui, pilietiniuose jinai vienas iš žymiausių, jeigu žinote, kad jo paveikslas yra Tado Kosciuškos priesaika Rotušės aikštėje, ten pirmame plane vaizduojami vaikai ir Joana tai traktuoja kaip tam tikrą pilietiškumo pamoką, kurie dalyvauja tokio svarbumo įvykyje.
arba kitas žymus paveikslas, laisvės suteikimas Paulovos valstiečiam, kur jie vaizduojami pirmame plane skaitantis vaikai, tai jinai irgi kalba, kad tai yra simbolis tos edukacijos, valstiečių edukacijos svarbos. Tai tiesiog čia tai punktyriškai sužymiu, prašome skaityti, nes tikrai labai naujas tyrimas ir gražiai iliustruotas. Iš tiesų, mūsų aptarime, mes tikrai neaptarėme visų tų 14 tekstų, kurie yra šitoje knygoje, bet jau galite susidaryti įspūdį, kad per parlamentarizmą, per seimelių ir seimų funkcionavimą, per 4 metų Seimo veiklos analizę konstitucijos, kaip užės 3 dienos konstitucijos yra tarpusavo įžado garantijos įstatymo analizę, mes keliaujame prie tokio platesnio apšvietos epokos raiškos Lietuvoje pažinimo, kuris šitoje knygoje reiškiasi per literatūros analizę, per vaizdų švenčių analizę, per mokytojų požiūrio ir pedagogų reakcijos, jų santykio su pokyčiais valstybėje analizė, tai yra švietimo istorijos mokslininkų tyrimai, švenčių jau Lina galbūt daugiau detalizavo aspektą, bet taip pat yra ir meno tyrimai, dailės tyrimai ir tie garsūs vardai, tai Knakusas, ir Kucevičius, ir Smuglevičius taip pat yra šitoje knygoje. Tai labai viliuosi, kad šie straipsniai tikrai suras savo skaitytoje, kad jie paskatins mus permastyti mūsų istoriją, duos mums naujų žinių ir įkvėpimo naujiems tyrimams. Na ir tikrai labai labai dėkoju visiems, kurie dalyvavo šios knygos pristatymą, dėkoju visiems autoriams ir labiausia, daugiausia to dėkų, tai mūsų visos redakcinės kolegijos vardu yra Lietuvos istorijos instituto leidybos centro vadovai Mindaugui Maskoliūnui. Ir čia ačiū, mėly draugai, už visą vadybinį darbą, už tai, kad viskas linksma, gražiai ir tikrai patraukliai išleista. Aš tikrai suprantu, kad reikėjo įdėti daug pastangų, kad mes, sakyti, mokslinis žurnalas būtų su spalvotomis iliustracijomis ir tas meno kūrinius, jų vaizdus, tiek jau Linos pristatytą bežnyčios projektą galėtume tikrai kokybiškose vaizduose išvelgti. Tai ačiū Mindaugui, ačiū visiems atėjusiems, o knygą įsigyti galima Lietuvos istorijos instituto stende. Tikiuosi, kad tikrai jūs sulauks savo skaitytojų. Ačiū visiems ir geros knygų mugės.